Lietuvių liaudies pasaka. Ežiukas ir mergaitė. Buvo senelis ir senelė. Turėjo jie 3 dukteris ir ežiuką. Išėjo kartą senelis medžioti. Medžioja, įsigydė gerti, pasilenkė prie griovio, velnias jį čiupt už barzdos ir turi. Leisk. Prašo senis. Neleisiu. Sako velnias. Prižadėk mažąją dukterį, tai leisiu. Ilgai gyniojo senis, bet negi bus vis pasilenkęs. Ėmė ir prižadėjo mažąją dukterį, o grįžęs namo vaikšto kaip žemę pardavęs. Baisu, kad atvažiuos velnias dukters. Ežiukas sako. Šeimininkai, kas man bus, kad dukterį išvaduosiu? Gerai bus. Sako senis. Kad gerai, tai įrišk savo dukterį šiaudų kūlin, paguldyk į rogutes, aš ir tempsiu tas rogutėles. Įdėk dar man šepetėlį, akmenėlį ir siūlų kamuolėlį. Kai velnias atvažiuos, duokit jam vyresnesias seseris, vis vien jas sugrąžins. Paskui duokit karvę, žąsį, vis toliau aš nuvažiuosiu. Išleido žmogus ežį su mažąja dukrele. Važiuoja su tom rogutėm, ėgi priešais lekia velnių pulkas. Ežy, kur važiuoji? Važiuoju turgon puodų, rykų, alvučių vestuvėms. Tai mes tave pjausim. Ką jūs mane pjausit? Verčiau aš jums dainelę padainuosiu. Na tai dainuok. Ežys ir pradėjo dainuoti. Ai mergelė karaliutė, šuko galva labai glotniai, prauskis burna labai baltai, atvažiuoja gražių svečių. Gerai dainuoji, važiuok savo ežy. Paleido jį tas velnių pulkas. Važiuoja savo eželis, pasitinka jį kitas pulkas. Ežy, kur važiuoji? Turgun, puodų, rykų, alvučių vestuvėms. Mes tave pjausim. Kam jums mane pjauti? Verčiau aš jums padainuosiu. Na tai dainuok, greičiau. Ir vėl ežiukas dainuoja. Ai mergelė karaliutė, šuko galva labai glotniai, prauskis burna labai baltai, atvažiuoja gražių svečių. Ir vėl paleido jį velnių pulkas, o paskui ir iš 3 pulko su dainele atsipirko. Visi velniai sulėkė pas tą žmogų. Žmogus atidavė jiems vyresnėje dukterį ir jau velniai vežasi, o čia šarka atsitūpus ant tvoros. Girdėk, svotai, neveškite, girdėk, svotai, pameskite, girdėk, svotai, ne jūsų marti, girdėk, svotai, vyresnioji. Išstūmė velniai vyresnėje dukterį iš ratų ir šaukė. Nereikia mums šitos, duokit mums mažąją. Pakišo tėvas vidutinėje dukterį ir vėl šarka čirškė. Girdėk, svotai, vidutinė. Tada įbruko tėvas jiems karvę. Karvė baubė ratos. Kokia didžia gerklė marti. Džiaugės velniai. Ir vėl šarka šaukia. Girdėk, svotai, neveškite, girdėk, svotai, karvelė. Išvertė ir karvę iš ratų. Tada parinko jiems tėvas kiaulę, vis delsdamas, vis neskubėdamas, kad tik toliau eželis nuvažiuotų. Ir kiaulę išstūmė velniai iš ratų. Tada gavo jie žąselę, o žąselė gagena. Ga. Džiaugės velniai, tai linksma martelė, vis šneka ir šneka. Tik tai vėl šarka įsikišo su savo kirdėkš. Tada suprato velniai, kad ežiukas bus juos apgavęs ir martelę nusivežęs. Kaip šoko vytis. Ežiukas priglūdė galvelę prie žemės, girdi, jau žemė dunda. Tada sviedė šepetėlį, užaugo kelias medžiais, dideliais ir mažučiais. Prilėkė velniai, kaktom kaukšti medžius, toliau nė žingsnių. Tada ėmė jie krimsti tuos medžius, krimsti, egles vartyti, prasikrimto kelią ir vėl lekia. Ežiukas priglūdė galvelę prie žemės, vėl dunda, vėl vejas. Kaip sviedė akmenėlį, kelias akmenimis užaugo. Prilėkė velniai, nosis susigrūdo į akmenis, nėr kelio. Graužė jo tas akmenis, net putos iš nasrų drimba, kol kelią prasigraužė ir vėl lekia. Ežiukas privažiavo prie marių, sviedė per marias kamuolėlį,
pasidarė tiltas ir pervažiavo tuo tiltu kitan šonan. O ten jau tupi sau, velnių laukia. Pamatė velniai, kad ežiukas kitam šone. Na, tai gerai, tai jau dabar tai mes jį paimsim. Užlėkė ant tilto, ežiukas tik trukt kamolėlį, tiltas sugriuvo, velniai mariosna bur, bur, bur. Už tai dabar velnių nėra žemėje. O ežiukas vėl sviedė kamolėlį, pasidarė tiltą ir grįžo namo. Parvežė mažąją dukrelę ir tėvams atidavė. Kad džiaugės tėvai, ežiukui dėkojo, visą amželį gražiai jį laikė ir skaniai valgydino.